Sveiki, tai šiandien turim tokį nedidelį video su pabandymais apie raktus. Čia turiu pasidėjęs keletą raktų ir šiandien pabandysim vieną mitą, kurį gavau komentaruose, kad pats gali nusiklonuoti raktą. Tai netgi pačiam įdomu, iš tikrųjų nebandžiau šitą dalyką, tai šiandien kartu su jumis ir pasibandysim. Tai principas toks, kad tame video rodo, jog jūs galite pasidaryti antrą raktą, tiesiog sustačius du raktus vienas į kitą ir paspaudus vieno rakto du mygtukus ir po sekundės paspaudus naujo rakto irgi du mygtukus. Tai pabandysim šitą dalyką praktikoje ir pažiūrėsim, kas gaunasi. Tai dabar, kad įsitikinti, jog šitas raktas yra naujas, įsistatom jį į nuskaitimo aparatą, pasijungiam maitinimą 12 voltų, 12-13, nėra svarbu. Ir užeinam raktą ir nusiskaitom jį. Tai vat, kaip matom, jisai yra nenaudotas. Ir dabar nusiskaitom raktą, kuris yra įdėtas čionai. Irgi nusiskaitom raktą ir jisai yra nenaudotas. Gali būti, kad kažkuris tai raktas buvo sugedęs, tai šitas gali būti, kad ir blogas. Tai pabandysim šitą įsidėti juodą, čia kiek pamenu, nuo sprinterio. Irgi nusiskaitom raktą. Jo, jis yra naudotas 46112 kartų. Tai šitam procesui, ką mes norėjom padaryti, prireiks, kad raktuose būtų baterija. Čia jis yra ištrauktas, šitam rakte esu įdėjęs bateriją. Tai susidedu baterijas ir bandysim. Tai kaip jau ir minėjau, įsidėjau šitą raktą bateriją naują. Ir principas toks, kad sulietus šitos du raktus, infraraudonųjų spindulių signalas turėtų perduoti duomenis iš šito rakto į šitą raktą. Tai šitą dalyką ir pabandysiu, tik tai neturiu stovo telefonui. 12 seconds later. Visgi pasidėjau raktus ant stalo, galėsite irgi pastebėti visą šitą procesą. Tai viskas vyksta taip, kaip video bent jau paminėta, tai originaliam rakte spaudžiam atrakinimo ir užrakinimo mygtukus tuo pačiu metu ir po sekundės spaudžiam naujame rakte irgi atrakinimo ir užrakinimo mygtukus ir palaikom. Tai bandom spausti. Tai nutaikau akutės gražiai. Procesas kaip ir turėjo pavykti ir bandom tada įsidėti raktą į raktų nuskaitimo įrenginį ir nuskaitom raktą. Nu, kaip matom, irgi duomenys tušti. Pabandysim dar kartą, galbūt man nepavyko. Galbūt šį kartą paimsiu kitą raktą pabandyti. Gal su šituo raktu tiesiog tai neįvyksta. Tai pasiėmėm senesnio tipo raktą, suglaudžiam ir spaudžiam. Nepavyko. Labai nepatogu iš tikrųjų. Tie raktai važinėja. Gerai, įspaudžiam originalų ir įspaudžiam
Kinišką raktą. Na, kaip ir turėjo pavykti, jau lemputės nustoja mirksėti. Ir pabandom įsistatyti raktelį. Ir žiūrim, ką nusiskaitom. Vėl, visgi nepanaudotas raktas. Taip, tai pabandysim su dar vienu raktu. Šį kartą jisai tikrai yra veikiantis, žinau, nes yra nuo ardyto šrotinio automobilio, su juo buvo užkurtas tikrai automobilis. Tai bandom nusiskaityti duomenis iš seno rakto į naują. Spaudžiam ir įspaudžiam čia. Lemputės sumirksėjo. Nu ir pabandysim įsidėti raktą į nuskaitimo įrenginį ir pažiūrėsim, ar kažką tai perdavė jam. Nusiskaitom ir kaip matom, visur yra nuliukai, raktas tuščias. Na gerai, galbūt aš suklydau ir netinkamai kažką tai panaudojau. Bandysim dar kartą. Nusitaikom gražiai. Spaudžiam. Lemputė sumirksėjo. Nesumirksėjo lemputė tik tai kiniškam rakte. Gerai, pabandysim dar kartą. Galbūt man nepavyko. Na, lemputė sumirksėjo ir pabandysim dėti raktą vėl į skaitytuvą. Ir nusiskaitom raktą. Ir raktas yra nepanaudotas ir jokių duomenų jame nėra. Tai, kaip matom, ne viskas, kas internete yra teisinga ir taisyklinga, bet tam aš ir esu čionais, kad visus šitos dalykus pabandyčiau ir jums parodyčiau. Tai šiek tiek dabar parodysiu jums apie pačius raktus. Turiu keletą pavyzdžių čionais pasidėjęs. Vat taip, išrikiuosim juos. Tai pradėsim iš tikrųjų nuo vieno iš pirmųjų raktų. Neturiu tik tai dabar kaip pavyzdžio pačio seniausio žuvytės rakto, kuris buvo šiek tiek didesnis. Jis eidavo iki 99 metų berods Mercedesams S, E, C klasėms. Tai jie būdavo su Motorola's čipu ir jie būdavo neprogramuojami vienkartiniai. Po to ėjo vat toks raktas jau su NEC čipu viduje. Jisai buvo galima jį panaudoti antrą kartą, tai pabandysiu paimti, parodyti, kaip jisai atrodo iš vidaus. Kokį nors geresnį pavyzdį. Na vat, kaip pavyzdys. Taip atrodo šitas raktas iš vidaus. Tai yra NEC čipas, keli mygtukai, išsiuntimas, radio bangų priėmimas ir taip toliau panašiai. Tai va taip atrodo iš vidaus. Jisai realiai jį galima
iš naujo pririšti, bet yra vienas niansas, reikia išlituoti šitą čipą ir jį ištrinti. Jisai per infraredą nesitrina. Toliau, vat yra toksai vat korpusas, kuriuos kinai parduoda. Galima į tokį vat korpusą sudėti, kam gražiau atrodo, iš tikrųjų, nu, aš biški skeptiškai iš tojus korpusus žiūriu, kadangi pasitaiko, kad su jais raktai pradeda nebeveikti. Na, vėlgi, čia skonio reikalas, jeigu jums reikia, jūs galite pasibandyti. Taip, sekantį raktą turim tokį. Jis, čia yra keilės raktas, su juo nuotoliniu būdu galima atrakinti, užrakinti automobilį, sakyje, neišėmus iš kišenės. Ir keilės raktai yra nerišami antrą kartą, dėja, dėl tam tikrų priežasčių, kad jų neišeina nunulinti, bet iš esmės, jeigu paprastas raktas tokio va tipo, jį galima antrą kartą pririšti, vėlgi išlitavus mikroschemą, ją nulinus, galima jį pririšti antrą kartą. Taip, dabar turim vieną iš paskutiniųjų raktų kartų. Tai yra BGA vadinami raktai. Būtent su tokiu korpusu būna amerikietiški raktai. Čia tik tai neturiu parodyti būtent šituose raktuose irgi. Jeigu viršui būtų raudonas mygtukas, tai yra amerikietiški raktai. Ir jie turi tokią panik funkciją. Ją paspaudus, automobilis pradeda pipti, cipti ir taip toliau. Skirtumas tas tarp amerikietiško rakto ir europietiško, kad jų veikimo dažnis skiriasi. Tai centrinio atrakinimo radio bangų dažnis Amerikoje yra 315 MHz, Europoje 433,3 MHz. Dabar kas link pačių raktų. Šitie raktai yra nenunulinami, nerišami antrą kartą, dėja, ir jie yra neardomi. Tai yra, jų korpusai yra užklijuoti ir jisai yra neardomas. Iš tikrųjų, turiu vieną variantą išsiardęs, galbūt rasiu parodyti jum, kaip tas atrodo iš vidaus. One eternity later. Na, dėja, neradau iš tikrųjų tokio tipo raktų išardyto pas save, bet esmės tai nesudaro. Jie nerdami, ne prišami antrą kartą, bet yra išimčių tokių. Tai, pavyzdžiui, šitas raktas atrodo identiškai šitiems, bet čia yra kiniškas raktas. Ir jis turi savyje šiek tiek kitokią mikroschemą. Ir ji yra ir nuskaitama, ir trinama, ir galima ją naudoti begalę kartų skirtingose automobiliuose, tinkamai priprogramavus. Tai šitas raktas būtent yra, sakykim, toks raktas, kokį aš naudoju. Ir su jais yra mažiausiai problemų. Na, per visą laiką, kiek esu dirbęs, praktiškai nėra buvę tokios problemos. Gal vienas ar du raktai yra buvę tik tai, kad grįžo, kad nebeveikia, bet ten tiesiog panašu, kad žmonės ar numetė, ar kažkas tai tokio buvo panašaus, kad tiesiog pažeistas raktas buvo. Bet esmės tai nesudaro. Tai šitie raktai yra visai neblogi, juos naudoju jau senai ir iš tikrųjų tikrai nesigailiu. Radau čianais dar irgi, kaip atrodo vat, korpusas su raudonu mygtuku. Ir radau dar mikroschemą seno rakto. Motorolas, kaip atrodo, čia aišku jau išlituota. Žodžiu, čia dar yra didelė mikroschema. Aš tiesiog čia keičiau pačio raktų plokštę, perlitau ant kito, kad veiktų. Bet esmė tokia.
Tai vat, matot, plius minus, kaip skiriasi kartos raktų. Tai va, su raktais tokie dalykai. Tikiuosi, kad buvo įdomu paklausyti. Aišku, labai čia mes nesirašiau, čia nei čia paskaita, nei ką. Tiesiog norėjau jums papasakoti, kaip visi šitie dalykai veikia. Ir nereikia internete tikėti visko, ką matote iš tikrųjų, nes rakto pririšimas reikalauja nemažai laiko, jeigu tinkamai padaryti. Kai kuriam automobiliam greičiau, kai kuriam lėčiau darosi, bet turbūt greičiau negu 10 minučių rakto nepadarysite. Ir tam yra būtina arba užvedimo spinelė, arba visas automobilis. Tai toks vat dalykas su tais raktais. Tam būtinas yra programatorius ir ne šiaip savo raktai kainuoja pagaminti. Iš interneto jūs galite atsisiųsti pigių raktų, galite pabandyti tai, ką aš bandžiau šiandien, bet vėlgi, na, dažniausiai tai lemia, kad būna fiasko ir tiek. Dar vienas mitas apie raktus, tai kad raktui ištraukus bateriją, raktas gali atsirišti. Iš tikrųjų, girdėjau ne kartą tokį mitą, bet vis nebuvo kaip patikrinti šito dalyko. Tai dabar susirasiu raktelį ir pabandysiu jums tai parodyti. Na vat, turiu raktelį nuo sprinterio. BGA tipo raktas, jisai yra tuščias, nėra baterijos. Tai turiu pasileidęs jau programą, dedam raktą į skaitytuvą ir bandom nusiskaityti. Tai raktas yra įrašytas, yra panaudotas, kuo puikiausiai nuskaito jo SSID, jo, na, identifikacinį numerį ir tikrai jokių problemų nėra. Gali būti pabėgantis kodas, iš rakto gali pabėgti kodas, jeigu, tarkim, raktas yra spinelėje ir jūs atjungiate akumuliatorių. Ir po to jūs vėl pajungiate akumuliatorių ir raktas vis dar yra spinelėje. Tai tokiais atvejais tikrai dažnai būna, kad raktas pabėga ir pabėga jo seka. Tai yra geras sprendimas, bet ką darant, atjungiant akumuliatorių, remontuojant automobilį, netgi, tarkim, kažkokius tai elektros darbus darant, nelaikykite rakto spinelėje. Tai tikrai padės jums ir gal netgi ir sutaupys laiko ir pinigų kartais. Tai tiek informacijos šiandien apie raktus. Rašykite komentarus, būtinai spauskit laikus, sekit mano kanalą ir kas antrą trečiadienį pasistengsiu kažką tokio įdomesnio jums parodyti. Rašykit komentaruose, ką dar norėtumėt sužinoti apie Mercedesus ir pasistengsiu sukurti trumpą video ir jums parodyti apie tai. Ačiū ir iki.